Skambutis į interneto teikėjų biurą. Pakelė. Taip, klausome. Klausykit, čia, va, aš, reiškia, sugedo skalbenkė, mašina skalbimo, sugedo, noriu, kad pataisytumėt arba naują, kad pakeistumėt. Palaukit, jūs ką, juokaujat, nu? Ar jūs žinot, kur paskambinot? Nu, tai kur, nu, tai jūs paskambinot interneto tiekėjams. Nu, tai taip, nu, aš internetu ir pirkau, nu.